Filmą pristato Wolfas Gameris. Vaidina vaidina vėžliukai nindzės, oranžinis, tamsai mėlynas, Hulkas, kai kurie Blockheads. Pagrindinį vaidmenį atlieka Každarių žvaigždė. Mano pirmasis video. Raudonasis vėžliukas nindzė. Ir režisierius Wolfas Gameris. Praeitoje dalyje. Kad nutiktų koksai BAM! Ir kažkas įvyksta. Bet to niekada nenutiks. Ne, tu netaip supratai. Tu tapsi prezidentu. Ką? Bet tai neįmanoma. Ką aš padariau įdomaus? Aš tik nusifilmavau viename Wolfo Gamerio kanale ir tapau prezidentas. Aš nei koks nors Europos valstybės dalis ar kažkas turtingo, aš niekas. Aš tiesiog buvau mane nufilmavo vieną video ir viskas, aš prezidentas. Jeigu tai būtų lengva, tai čia kiekvienas, kas 3 dienas taptų prezidentas. Visų pirma, tai ne pokštas. Visų antra, ačiū, kad taip galvoji, bet tave paninko ne vien dėl to. Tau buvo viena operacija, labai padaryta gerai. Daktarai tave daug daktarų, visa Lietuva už tave balsavo. Dėl to, kad jie padarė tokį gerą darbą, nes jų visos Lietuvos gydytojų direktorius pasakė, kokį norit vieną norą. Ir jis pasakė, kad tu taptum prezidentu. Ir visi Lietuvos, ir netgi kurie užsienio daktarai balsavo už tave. O daugiau daktarų yra Lietuvoje negu paprastų žmonių. Ir dar užsienyje pusė. Nu tai tikrai tau tai pavyko. Sveikinu. Na, bet o jeigu tapsi prezidentu, tai mane kažkas labiau gerbs? Na, jeigu to prezidento negerbimas ir dar kažkas yra netas, tai nežinau. Ir dar, tu žiūrėjai vakarykščius ankstesniusius praeitos savaitės laikraštį? Nors skaitai apie save, ką ten rašo? Nepatikėsi, ką ten rašo, bet ten rašo, kad... Taip, jo, man atrodo, žinau, aš esu mulkis ir tiek. Na, nieko tokio panašaus jie nerašė, bet nei gerą, nei blogą neparašė. Na, tik visi daugiausiai užsiminė apie to naująją ir patobulintą koją, kur nei vienas daktaras nėra to padaręs, kai nei vienam žmogui, o tik kažkokiam vieno video nusifilmavusiam ir kažkokiam pabaigsai, jie taip prašė. Na, šita koja man ne tiek ir daug gero reiškia, bet geriau būti negi. Haha, labai juokinga, haha. Šiaip to netgi nebuvo juokinga, kodėl tu juokeisi? Na, aš kadangi esu dabar tavo padėjėjas, tai turiu juoktis iš bet kokios tavo nesąmonės. Kad ir kiek tai būtų nesąmonė. Prezidento padėjėjai taip nedaro. Bet tu to nežinai, bet visi prezidentai tai žino. Nu, aš sakyčiau, kad nebūtina tau tiek daug daryti dėl manęs.
Ir beje, aš nesu tokia didelė žvaigždė, kad man jau viskas po kojom krenta. Na ir šiaip tai jo, bet beje, dėl tavo garbės, jeigu važinėtų kažkas tokia mašina, štai su šita gražulyte, o Dieve, taip tu būsi pats gerbimiausias žmogus pasaulyje. Geriausi išformuoti ir CND spigliuoti ratai, patys geriausi. Šitas netgi nėra ko pasakoti, pats geriausias dalykas. Firma, o Dieve mano, gal net neužsiminkime apie firmą, nes nenoriu. Firma yra awesome! Sėdynės gal ir nėra tokias geros, bet patikėk, džipuose nėra tokių gerų sėdynių. O vairas yra tik iš kairės pusės. Nė viename džipe taip nėra. Na, ir jį galima valdyti balsu ir automatiškai tik kur nukreipi. Ir kur tik noriu, kur jį važiuoja, ten ir važiuos. Tai tikrai būsi gerbiamas tokia mašinytė. Na, gal čia nėra toksai mano pats sakytas labai geras dalykas, bet gal galėčiau pavažinėti? Tu ką, kvailas? Kaip tau pavyko? Žinokis, kaip esi prezidento padėjėjas 4 metus, tai tu tapsi greitesnis netgi už kengūrą, kuri bėga 900 metrų per valandą greičiu, 900 km per valandą greičiu. Geriau taip nepadaryk, nes aš iššikau savo širdį. Aha, balsas pasikeitė, gal tu nebetasai? Tu nenusišnekėk, man tasai. Prezidente, pone prezidente! Pone prezidente! Bu! Tu debilas rimtai! Aš įsigandau pogalais! Kaip ir tu mane. Gerai, taip nepadarysiu. Na tai gal jau galiu važinėtis. Tu gal durnas. Kur tu dingai? Sakei, kad taip daugiau nebedarysi. Kaip tu nuo ten nulipsi, kaip tu ten užlipai? Nežinau, kaip nulipsi, bet kaip tu lipsi, tau nosis laužysi. Man priminė mano senąjį prezidentą, nes dėja, kaip jis pasakydavo, galiu pasivažinėti, jis 9 mašinas yra sugadinęs, todėl pasakė, ar tu tūdnas pasakyti? Na ir su tokiu greičiu, tai jis įsikazdavo ir tada nebenorėdavo. Tu rimtai kvailas esi. Tuoj paskambinsiu į policiją, kad tave nukeltų. Kokia ta policija? Gaisrinė tu man kviesk. Aš esu nuo kokių 900 metrų aukščio. Na, nesi labai aukštai. Nesu tu debilas, tu pažiūrėk, kokiam aš aukštyje. Gerai, apsiramink. Be to, iš kur ta dėžė? Na, panašu, kad tai plaidok dėžė. Gaisrinė, geriau atvažiuokite, nes mūsų prezidentas įstrigo. Kur tai įstrigo? Nes tavo ne prezidentas? Taigi jis nemoka važiuoti, taigi jis yra ninja. Jis jau nebe ninja, mes išrinkome naują prezidentą. Tai gerai, aš atsiunčiu mūsų naujosius pačius geriausius karius ir dabar mūsų gaisrininkus, ne karius, ir dabar duodu juos jums. Gerai, duok greičiau. Man reikia su jais pasikalbėti. Alio? Alio? Galėtumėt atvažiuoti?
Manau, mums net važiuoti nereikės. Kodėl? Taigi net bėgsite, turite kuo greičiau atnešti su savimi batutą. Tuoj mes esame labai šalia. Iš kur žinote? Pažiūrėkite už savęs. Tai jūs ten esate su tais juodais drabužiais? Mulki, pažiūrėk į savo dešinę pusę. Gerai. Va kur jūs. Gal nepakalbame su telefonu, nes mes esame čia. Gera mintis. Ateikite čia. Mes jau čia. Sakyk. Mano draugas, mano prezidentas, nes aš esu jo padėjėjas, įlipo į labai aš buvau kietas literis, aš buvau pimpalas, aš esu didelė pantera, aš esu vandenyno karalius, tai nesirimuoja. O man kas? Aš susitraukiu į mažiausią dalykėlį, kad galiu pralysti net per belę kokią skylelę. Taip. Gal nebeįint ir greičiau mane gelbėti? Jo, beje, gera mintis. Gelbėkite jį. O čia visa Lietuvos gaisrininkai, Lietuvos policininkai ir greitose susirinko, greičiau mane gelbėkite. Jeigu ką, jūs jau turėjote batutą, jis yra jau po juo. Ta dėžė buvo batutas? Dabar tu mirsi. Atsiprašau, geriau krisk jau. Gera sumauta mintis, Einšteinė. Pritraukiau, galiu šokti. Leidžiuosi, geriau jau nukrisčiau ten, kur reikia, nes yra tikrai labai aukštai. Šiaip tai nėra, aš matau. Gal geriau išverk akis ir geriau pamatysi. Gerai, tikrai aukštokai. Jau tuoj šoksiu, aš jau pasileisiu tuoj pasileisiu. Kas čia dabar? Ir sužinosite, ar jis liko sveikas kitą dieną. Ne, vaikai, jeigu kad jums būtų ramiau, aš esu sveikas, bet šitam tikrai gaidžiui. Atsiprašau, bus sulaužyta nosis. Super metalinės kojos smūgis. Pakartojimas su slow motionu. Ir dar kartą irgi su slow motionu. Metalinės kojos super kill. Man lūžo nosis. Dabar žinosi. Ir beje, ačiū, kai žiūrėjote šitą video. Šitą visą dalyką pasakys Wolfas Gameris. Režisavo Wolfas Gameris greičiau. Viską vaidino pat žinote kas. Halkas kitoje bus dalyje. Laukite kitos dalies, paskutinės dalies. Viso gero. Laikykit, subscribinkit ir komentuokite visą.